motora. Vytas, kad žinom posūkio straiką pavarys. Žiauriai smagu, Rolandai, žiauriai. Labai. Gerai, gražu, gerai išnegat, gerai toliau. Labai gražus kalnai, labai gražus. Žiūrėsim, ką sakysi, kai eidimas atgal. Rengęs žengti niekur. Kad kojas nedreba. Čia reikėt, kad reiktumėt? Ne, palauk, pastovėsiu pažiūrėjau. Subilo karabą. Ir reversas. Nebeturi dantų. Šiandien tik antra diena. Ir tik pirmas nusileidimas. Viena iš saugiausiai kelių. Reikia pripažinti. Nėra taškų, nėra taškų, nėra, bet saugiausiai kelių. Tos vadelės visai geras buvo. Vadelės super. Strašno. Jo, vežiai, kiek tu žmonių saugo. Kaip jis? Ramu, neramu. Oho. Jo. Na, šypsenas. Kur tau šypsenas? Foto. Nu, dabar nebuvo jau. Šypsena rolai dingo, kai tavo pušę pamatė. Dar kartelį, dar kartelį. O, ir dar stipriau. Nu, kojus. Erikai, daugiau į tokias sekso kelionės nevažiuosi. Gal nori prisiliest? Aš įkaitęs, žinok. Toliau keliausiam su viena mašina. Visi 14. Taip. Keliavom link rimčiausio. Mūsų kelionės maršrutą Arbė yra Neve, Habuš. Nusimato daug krioklių. Aukščiausias krioklys 210 metrų. Tikėtina, kad bet viskas gerai. Maršrutas bus normaliai prakaltas. Išeinam į maršrutą. Laukia daug. Aš vis nufilmuok, išeinam į maršrutą. Tu aš nufilmuosiu. Ne, bet čia truk dar turi. Metrų, kabu, visi jau praktiškai apačioj, likome tik tai bazė atstovai ir Vytautas. Vienu žodžiu sėkmė, taškai buvo. Davai, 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 ateina, vadina, vadina. Davai, davai, kolegos. Pirmien, pirmien, pirmien. Trys kalnų taisyklė. Jokų, jokų. Nepamirštat virgių ir krūmai kairėjai. Va taip. Mergaitės, supratot? Taip, viską supratom. Taip, sutinkam. Sutinkam. Neprieštaraujam. Nepamirštam taisyklių po trijų. Čia. Jau labai.
kaip gyveni gerai. Kolektyvas, davai tik tai brūzgynus nelendam. Antram vadui sakom, visi pavargo. Visi. Nelendam. Gal 1,30 metrų kvioklio. Ne viskas čia taip paprasta. Nu ką rezervas? Nu ką, kai to išeigėjo. Man. Kodėl tu taip galvoji? Jau nutariausiai, jau Oi, neužbliuok. Oi, bet mes griovim. Aš tu neduosiu, bet mes tu vopšiai gerai dabar. Tu... Painuoliai jis. Tai labai gražus žmonės. Bet... Vynau. Jo. 9 ryto, einam. Vat su žmonės. Jėbasi. Nuostabi diena. Tikrai. Tikiuosi bus salaus finišas prie kiekvieno kanjono.